palaimintas Teofilius Matulionis vyskupo Juozo Žemaičio atsiminimuose. Ieškodami prisiminimų apie palaimintojo Teofiliaus Matulionio gyvenimą, 2018 m. spalio pabaigoje aplankėme buvusį Vilkaviškio vyskupijos ordinarą, dabar vyskupą emeritą Juozą Žemaitį. Vyskupą kalbina Punsko parapijos vikaras, Teofiliaus Matulionio kanonizacijos proceso bylos postulatorius kunigas Marius Talutis. Kiek jums yra metų? 92 pilni metai ir dar porą mėnesių. Tai esate pats vyriausias Lietuvos vyskupas? Pats seniausias. Seniausias. Ir atsimenate daug iškilių asmenybių? Labai daug. Ar Jurgį Matulaitį? Nemačiau. Nematė. Ar jums nesimaišo Teofilius Matulionis ir Jurgis Matulaitis? Kaip... Daugelis žmonių dabar labai maišo. Jurgis Matulaitis mirė, tai man buvo 6 mėnesiai amžiaus tik tai dar. O Matulionis į mano akiratį pakliuvo, kai aš jau įstojau į kunigų seminariją ir mums davė tokia, buvo procedūra, tonzūra kirpdavo. Dabar jau nėra panaikinta kuris laikas, bet tada dar kiekvienam iš plaukų tonzūrą iškirpdavo. Tai vyskupas Paltarokas kam kirpdavo, tai jau žymo buvo, pagriebdavo pluoštą tų plaukų iškerpa. O jau Matulionis labai mandagiai ten kelis plaukučius čekšt nukirpo ir eina toliau. Kiek jūsų tada buvo pirmo kurso studentų? 96 buvome. Įstoję į pirmą kursą, o paskui saugumiečiai darbavosi labai aktyviai visą laiką, areštuodavo klierikus, veždavo į Sibirą, išgazdydavo, išvarydavo, tai paskutiniam kurse jau buvom likę 20, ne visai mažai dar, 20. Dabar visoje Lietuvoje, kažiai, yra 20 klierikų. Ar vėliau dar po to teko jums matyti vyskupą Teofilių? Ne. Vienintelis kartas tada buvo, kaip aš jį mačiau, o šiaip tai jisai dar buvo Lietuvoje, dar likė areštų, likė represijų, dar kurį laiką darbavosi. Kelinti tai buvo metai, kai jums kirpo tonzūrą? 1946. Ir tuo metu jis dirbo, buvo Kaišiadorių vyskupas ir atvyko pas jūs specialiai į Kauną suteikti tuos mažesniuosius kunigystės skyrimus. Nežinau, iš kur jis atvyko, tik tai žinojau, kad Teofilius Matulionis mums tonzūras kerpa. Kelintais metais, ekscelencija, buvote pašventintas kunigu? Nenormaliai. Mane saugumiečiai išgrūdo iš seminarijos. Buvau baigęs tik tai 4 kursus ir turėjau visai iš Kaunų išregistravo, pasitraukti turėjau. Dar vieni metai buvo likę studijų, tai tuos paskutinius metus jau būdamas parapijoje dirbdamas neakivaizdiniu būdu, pasimokiau, pastudijavau, egzaminus išlaikiau, profesūra gera. Neskriaudė manęs, 5 surašė ir gerai. Tai 49 metais mane šventino paskui. Kas jums suteikė kunigystės šventimus? Vyskupas Paltarokas. Ar paskui vėliau, kai vyskupas Teofilius grįžo iš tremties, ar ką nors atsimenat, kokius nors, ką girdėjęs esate apie vyskupą Teofilių? Koks tuo metu buvo kunigijoje garsas sklandė? Ar jį laikėte vyskupų kankiniu? Kokia pagarba jam buvo? Toks gandas buvo, kad jis daug labai išvargęs. Lageriuose, kalėjimuose, kankintas, vargintas, bet nepalūžęs. Tvirtos dvasios labai. Tai jau šitoks vaizdas buvo, kad jau neįlinis žmogelis. Nes buvo tokių, kurie... Įsigazdavo,
mušimų, visokių represijų ir paskui pradėdavo šnekėti, kas nedėra. Ten klausdavo, tardydavo apie parapiečius, tai prasitardavo, bet tokių mūsų vyskupijoje gal du buvo, kurie jau taip buvo silpna dvasė, jau šiaip. Kiti, kad ir buvo tardomi, bet neišdavė, aš jai neišdaviau nieko, už tai seminarijos išgrūdo. Ar girdėjote žinę apie vyskupo Teofiliaus laidotuvės, kai jis mirė 62 metais rugpjūčio 20 dieną? Ar jūs pasiekė žinę, ar norėjote nuvykti? Absoliučiai nežinojau, nepasiekė tokia žinia manęs. Aš tada buvau Simno klebonas ir niekas man nepranešė. Dar telefonų tada neturėjom. Ar jūs esate aplankęs vyskupo Teofiliaus kapą? Kada pirmą kartą aplankėte jo kapą Kaišiadorių katedros rūsyje? Aš neprisimenu kada, bet aplankiau. Aplankiau vyskupas Matulaitis, mano draugas geras, ten nuvedė, parodė, va, pasimeldėme. Tada dar jis nebuvo palaimintojų paskelbtas. O paskui didelis džiaugsmas aplankė visus, kad jau paskelbtas palaimintojų. Kaip išgyvenote šitą žinią, išgirdęs, kad Lietuva turi dar vieną naują palaimintojį? Džiaugsmas. Džiaugsmas, o ką daugiau. Ačiū Dievui. Tu kandidatų į palaimintuosius, tai būtų galima pririnkti tikrai daug, nes sovietai kai kuriuos kunigus labai kankino, labai vargino ir muždavo, ir badu marindavo, ir į tokią kamerą įgrūsdavo, kur vandens lygi pusės ir nėra kaip atsigult. Tai visokių prigalvodavo kankinimų. Viena kita net iš lygsvaros išmušė. Nervus sugadino. Vieną pažinau, nesakysiu pavardės, bet gabus, energingas labai. Bet kai kalbėdavo, tai pradėdavo jaudytis, karščiuotis. Va, prieš tuos tardymus šito nebuvo, o kai po tų tardymų grįžęs, pradėjo nešinį tą daryti. O ar atsimenat kunigą Juozą Zdebskį? Atsimenu labai gerai Juozuką. Jis pas mane į Šakius, aš jau buvau Šakių klebonas, atvažiuodavo kartais vėlai vakare, jau aš miegodavau, na jis taip mėgo tokius daryti vizitus ir padėjuoja, reikia sušelbti vieno kalinio, kunigo kalinio artimuosius, likusius be globos. Va, ten ar seserį, ar kas tenais, ar sesės vaikus dar. Reikia porą tūkstančių lietų. Gerai duosiu, kiek paprašau, visada duodavau šiam. Žinojau, kad jis nepragers. Ir niekais nepraleis, neprisipirks kokių blizgučių, bet grinai pastoracijos reikalams arba važiuoja į Tarybų sąjungos gilumą, ten, kur vokiečiai tremtiniai gyveno masiškai daug, pavolgyje ten visur. Tai irgi yra buvę, kad paprašo paramos. Niekad neatsakiau, duodavau. Žinojau, kad jis vertas yra. Ir kiek galėjau, tiek rėmiau. Remontus didžiulius aš pravedžiau ir Simno bažnyčioje, ir Šakių bažnyčioje. Daug metų remontavau, bet jau šitokiam tikslui niekad nepagailėjau.